savo tėvų mes gauname pamatus visam gyvenimui. Kartais tėvai dar vaikystėje pastebėję kažkokį mūsų susidomėjimą, pomėgį, skatina jį. Taip mums, vaikams, padedami atrasti savo. Micevičių šeimoje augo trys broliai. Galbūt nuo vaikystės girdėdami tėvelio Petro Micevičiaus grojimą, įvykdami visos giminės pomėgį muzikai, Arūnas, Robertas ir jaunėlis Petras dar vaikystėje pradėjo brazdinti gitaras. Ir vėl pradėsiu abejoti, ar aš buvau čia, ar esu. O snaigės priverčia svajoti, lašai ant tavų akių. Ir Petras Jucevičiai, grupė 16 hercų brandolys, broliai Petras ir Robertas nuo mažens veržėsi į sceną. Grodavo mokyklos diskotekose įvairiuose renginiuose. Pagrindas tolimesnei muzikiniai karjerai buvo padėtas dar vaikystėje. Petras vyresnysis, Žaiginio kaime žinomas kaip vakaronių šeimos švenčių muzikantas, perdavė meilę muzikai ir savo vaikams. Nu, iš pradžių biškiuką liktai mokiau, tas vyriausias Rachėniškis, tai jisai, žinot, su akordeonu jau grojau, keliausiai mėgėjant tų dumplinių, jie pagrindė gitarą. Tuos muziką traukė nuo pat mažumės ir viskas. Tai jis davo irgi liktai. Bepėlis būdavo patyrėma ant alkunikį, nu, jis davai trauktas pačias mano lopžinės, kur aš jis mygdydavau. Nu, ausikės užrausta, žandukai užraus, tiek jau būdavo įsigyvenka tikrai. Nu, jie ten užvaldė, viršai buvo tokie kambariai, tai ten su savo visą aparatūrą. Nu, o tai, lyg ir sąlygas šiokias tokias. Kaimynų viduks ten draugs buvo jų, tai tas tų jų mažesnių tas būgnininks buvo, o Arūnas, Valdas ir dar Arūnas Jasinskis būgnininkas buvo, nu tai jie varžydavo. Bet jau kai jiem pavargs, nusibos, prašo tų mažiukų, kada įtų grotus, jie neįn, prašydinas. Tai būdavo net Stravirka ar Bertėlis dainuodams šalčių dainą, todėl nori dainuot, nors ir verkia taip širdis. Nu, su ašarom, nu, sakau jo, iš ainių ainiai turbūt, mano senelis. Dėdės buvo muzikantai, senų senoviai, tai senelis visas šeima Rusijoje gyveno, bet paskiau grįžė Lietuvą karo metu, tai badą metė, visko metė. Nu, bet su muzika ir nesiskyrė, tokia dėja buvo laika, tai naktį būdavo pradės jų, prie dūdą, tai būdavo, nu, toks keistas žmogus buvo, įlipi šulinį, atsiriami į rentinius, jau akustika gera, šuo atsitut šalia tiek auk, mes jau graudenamės, su seserimda mažykės buvo. Tai va tokia jau, nu kažkaip jau iš senų senovės eina. Mažiukai jie mokyklai gruodavo pirmiausiai mokiniams, kada tokie programą statydavo kultūros namus, jau pagrindiniai buvo muzikantai. Yeah.
Niekaip neprikalbinau, kad su harmonika ten grotų, ar su akordeonu. Ne gitarą ir viskas, Arūnas su akordeonu grojo tarsi miškis. O tie neangi iš to net neimdavo. Pagrindas pats buvo nuo mokyklos, ar ne? Nuo mokyklos, nuo pradžios mokyklos pradinė mokyklos. Direktorius pasijaukdavo, kad jeigu kokie pamokėlė, čia tau nesu gitara, čia tau nesu gitara. O šiaip dar kažkas tai iš pomėgių, šių be muzikos. Na, medžio kokia tai drožyba. Remontus visus atlika vaikai. Patys pat. Labai žinokit. Suvežė, supirka, sutvarkė, senelėm, kad būtų geras gyvenimas. Malonėlės, šiltai, nebėjo jokio darbą. Žodžiu, ne tik tai gitarą groja. Ne. Iš vaikystės, su medžio drožyba, tas Arūnas Raseiniškis, tai tų verkščių buvo labai daug pridrožęs, žaiginį turėjom tokį kambarėlį, kad buvo sienas nukambinėtas, bet kad čia persikraustam. Nu ko pagrindė, taip jau rimtai pradėjo muzikuoti, sakyčiau, nuo tautkių. Rondo, kada grupė atsirado ir va, atvažiuoja į Raseinius, tai šiandien mani juoksim, kas dar ne Onutė pažįstat. Tai va, iš jaunystės buvom. Nu, aš ne tiek draugė sesuo, daugiau draugė buvo užvažiuodavai, su dviračiu 9 km važiuodavo į mokyklą, nu, paskui baigė gydytojų. Tai dabar, skaitus Rondo, atvažiuoja ir Raseinis tėvuks, nuvežė mumis, tai visoji salė, vien jaunimas, sėdži dvi onas, kasdarinė Jucevičiai. Nu, tai vat, nu, kažkur į mūsų tas pomėgis, vat, vyra. Bet jūs patys ta tokia dabar šio vaikinė ta muzika, domitės, kaip labai. Su mūsų sekasi, jo? Vaikai su 60-mečiu nupirko televizorių, tai tik tai apsirašėm į lovą ir žiūrėm. Nu, naujus metus švenčiam su vaikais, jie per televizorių matom. Mes vieni, bet ne vieni. Anukėlės kartu, tai va. Anukas irgi iškart galvytę kraipydavo su tėvo, kaip tik nuo vaikščiojimo pradžios. Nu, va tokie, nežinau, gal nusiklausom vieni kitus. Genai turbūt kokie, tai jau įkrauja. Tai sakėt, kad nenorėjot kad vaikai muzikantų? Labai nenorėjau. O kodėl? Nenorėjau, nu nežinau, aš pats kažkur tai likta jaunystėj pakvailiuodavau, tai vestuvėse, tai jau kur nors, va, tai šokiams. Nu, žaidiniai būdavo kombaino palydas, laukus, sėjus pradžia. Žinau, tą tokį gyvenimą, tai aš nenorėjau. Miškuose, kai dabar organizuojam, nagi linksma buvo, kodėl ne aš. Lengva, bet naktinis gyvenimas. Nu, kultūros darbuotojai tokia dailė. Žinai, sakau, aš jau nenorėjau. Nu kas, nu, jeigu jie pavyzdžiui. Mokės, baigė mokyklas ir kaip Petriukas ir du pusės. Tik tiek, kad reikia kiekvienas iki ir bijoti ir pergyventi. Kiek tų avarijų būna, jis naktim iš vieno koncerto lekia kitą, taip ir jį būna. Ir visą Lietuvą išmaišė, aš tada pradžioj prašiau, sakau, rubertėlį, nusipirka mašinas, sakau, tik nelyskite į centrą, į miestą, ne, mano, nelyskite. Jau jie. Nežinau, kada atmalės. O tai ten bijoti, tai kad neatsitiktų kokią nelaimę, daugiau tai labai malonu.
O kaimynai, pavyzdžiui, kaip vis tiek kaimo kaimynė taip jau pašneka? Na, žinokit, kad niekur neišeina. Mes čia dabar tik 4 metai, kai gyvenam. O mūsų vaikų tėviškė tai žaiginiai. Jie šaknų savo neatsisako tokių, kaip iš, kad žmonės muzikantai iš provincijos. Ne, tikrai. Tai ne, čia netgi, kada čia pernai buvo, reikia nurodus ir berkelius, bet ir kur čia talkavo. Tai čia kaimynai pečiai įstrauka, kaip čia dabar 16 hercų. Tai kaip jie padeda dirbti, karvės vedžiuoja. Kodėl jie skaitės padeda? Tai žmonės kaip ir visi. Teatras, bet tai jie. Geri vaikai, geri. Ačiū Dievui, tikrai neturim ko skųsti. Nepasinešė į kokią tai naktinį. Skambin, sveikin, neužmiršt, kad netokį menkniekiuką nupirkėm, tai tokį, kad bendrai gyvenam, sugyvenam. Tai o kaip jūsų nuomonė yra, pirmai muzikanto dalyvo, kaip jūsų vis tiek du sūnus jau yra? Ar jinai yra lengva? Visi galvoja, kad yra labai toks lengvas, malonus gyvenimas, naktinis, linksmybės, pramogos. Nėra. Galvas išūštas jiem, kitas tik parvažiuoju netgi į čia naktį, kiek mygė, kiek nemygė, tai vėl kažkas tai užėjant minties, tai užsirašė ką, tai vėl va taip, na visą laiką galvoja, taigi jie patys ir dainas kuria ir. Ir muzika ta, kurie jie ten, nors gal šiuolaikiškai, kurie ten turi kompiuterį, ką neką, bet nu, jie galvas ir jų. Kieno žodžiu? Tai mama, pavyzdžiui, nesistebi, dabar jūsų sūnus, ar ne du sūnus, vis tiek mama žens pažįstat, auginat, ir iš kur pas jos mintys ir ta muzika skamba, ir tekstai, ir žodžiai, iš kur tas visas atsiradė? Aš suprantu, kad jūsų giminiai galbūt yra tas ir toksai pasieta, tas siekla, bet ar nekeista vai savo vaikus skaičiūrė? Nu, žinokit, keistoka. Aš tiesiog visą laik bijau už juos. O gal ne taip, nu, žinot, pradžioj ne taip smarkiai vykusios savo dainelės buvo. Bet dabar jau ir pati apsiverki net kitas iki. Vat kada kunigas Mikutavičius buvo nužudytas, monsinjoras kalba, dėja, aš čia virtuvį dirbau, girdžiu, po jo tos kalbos mūsų vaikų daina. Nu, tada tai tikrai apsiverkiau, tai tie žodžiai atitink tos nelaimės. Tas Mikutavičius tai čia kitinusi kunigavo, tai va, tai kažkaip ir jį gėdant girdėjaugi labai nuosavų gausą turi žmonės. Nu ką, mylim visas grupės, visi gražiai dainuoj, nepasakyčiau, kas negražiai, nu vienu žodžiu. Lemana seniai labai įvertinu, va, jo dainas mėgstu. Nu, prigrojimų tai jie mani neprijėm, nevalysiu. A tai norit pasakyt, kad su nusitėtė pagrojat kartai? Tai sugrojai. Tai su laika. Jo. Vadavom. Žaigini, tai krikštynas būdavo tos vadinamos, kaip čia vardynas. Tai visada dalyvavo. Tai nebuvo mandresnių muzikantų. Nu, pagrindiniai mes buvom. Bet tai reiškia, galima pradėti kažkokiam tai kaime ir išeiti didžiąją sceną? Ar čia, kaip jūs galvojat, kaip tą vertinat patys, ar tai yra labai didelis jų užsispyrimas, ar jiems iš dalies ir sekasi. Žinokit, kad va šitai buvo. Nu, gal biškį užsispyrim. Aš tą, kame laimė skaitau, kad lėmė, kad turėjo Kemeris dantis ir Robertuks ir Petriuks. Va, jiem kažkur ir viešas daugiau. Nu, priekiniai dantičiukai kai buvo vienu daugiau. Į vienam, į kitam. Neškis gimė yra su marškinėlis, ar ne? Su marškinėlis, galima taip sakyti. O tie žodžiai, nu, gal Petriuks kūrė turbūt tos žodžius ir muzika, Rubertėlė balsas geresnis. O tai, pavyzdžiui, kom jie skiriasi yra? Tai jeigu Petras kūrė žodžius, tai kas jis galbūt jautresnė kokia dušė, kom jie skiriasi būtų? Nu ką, praktiškai tai gal yra būdų, jie pasitardami, net jos nevažiuoja. Yra draugas Skaidrius. Tai irgi buvo nuvažiavusi ir netyčia žiūri, kurio muzika jie ten bendrai. Mūsų dainos yra, aišku, daugiau pritaikytos tam, kada mes grojame su visokiam aparatūrom ir yra labai malonu sugrįžti prie to, nuo ko mes ir pradėjome. Tai yra akustinės gitaros, tai yra fortepijonas ir taip dainuoti visiškai pilnai gyvai. Tai yra tikrai labai malonu. Ir tokią dainą mes norėtume jums taip pat gyvai atlikti. Tarp kito, labai retai mes tokiuose koncertuose ir sudalyvaujame. Šypsena, visi šypsotės. Labai gerai jūs.
geras nuotaikos. Nesigailit, kad pavyzdžiui, jūsų vaikai ten nedirba valdiško darbo nuo 8 iki 5, neturi laisvų savaitgalių, kad nu, nėra jų tokio to ramaus gyvenimo. Nėra, tiek tas įjimas pastovi į priekį, negali mėgoti jų darbe, jų toj muzikoj visada. Gaila labiausia, kad su tais dūmais nuodijas, kad šviesas tos blikčiakis gadin, vis tiek jau čia į sveikatą tai nenaina. Nenaina, pavargėm kitą kartą pravažiuoti, tai labai pavargėm. Jaučias, nedaug jien, nu, bet ką padarysi, kad jau patraukė į tą pusę, dabar jau jie sustoti. Mokytai tokie nedidelis ačiū, dainų dainelės, kada eidavo, ruoždavo. Tai palaukit, tai jau kuris dainų dainelėj dalyvavo. Abudu? Robertas, ne? Kitoje festivalio grupėje trys vaikinai, tai broliai Petras ir Robertas, bei jų kolega Ramūnas. Tai grupė nepaprastai greitai populiarėjanti jaunimo tarpe ir ne tik. Jų pavadinimą, manau, jūs jau galite žinoti, nes tai grupė 16 Hz Kaunas. Šventuoji vasarą, kai ten gruoja, tai, tai pūna mėnesį neparvažiuoji. O taip, tai, nu, kai skerstuvės visada parvažiuoji. Kai su sūnus mieste gyvena valgyti, vis tiek reikia. Labai. Gal ne dėl valgyti, bet, nu, patalkavo, dėl visko patalkavo, kad lėkia. Padės ir šiandien, visko būna. Tai dabar labai visi nustės, sakys. Vieno žodžio darbštus vaikai, netinginiai. Muzikantai, berniukai dar palikė ir šienauti pradės. Padės ir daržas, kas ir ravėt padeda. Amžina. Pasidžioji mano laimę, ko tokia įtvi, jaunystę vėl atgyvus iš naujo, kur mane vedi, atloj naktį. Amžina, meilė šviesa lydės mane, joms šiluma, visada sušildysiu tave. Amžina, meilė šviesa lydės mane, joms šiluma, visada sušildysiu tave. Nors neklausė turštai, bet kitas iki vakarę pareina.
Tai susinervavęs, tai vėl kas nors pasiemu, sėmu dumkas, atsisėdžiu, aš patirpinu, patirpinu, kaip jau man išeina. Nu, va, kažkur tai lygti nusiramini, pavargsti, padedi, vėl kažkur tai nuotaika pasitaisa šiek tiek. Bet jau grinai muzika dušė yra, ne? Taip, jau čia aš turbūt gali numirsiu su ją. O jis man dušė. Taip ir laukia tėvelė, sūnų, Petro ir Rodo, kad išimčių švietimuose sostinės. Kad ir pavargusiu, išsimiltojusiu. Tik tėvai visada supranta, kad tas iš šalies žiūrint linksmas, naktinis pramogų pasaulis, alinantis darbas, nors kartu ir pomėgis, žiūrėmės. Iškeliamės viršų uždegam, kad atrodytų čia dar šviesa.